Sveiki visi, kurie sugrįžote į mūsų Next Location kanalą. Šiandien jums pristatysime 5 dalykus, kurie suteikia didžiausią komfortą keliaujant motociklu. Žiūrim. Taigi, kadangi praeitą sezoną pravažiavome gana daug kilometrų motociklu, keliaudami per Švediją ir pravažiavome netgi visą Norvegiją, nuo šiaurės iki pietų. Sudarėme 5 dalykų sąrašą, be kurių būtų sudėtingiau keliauti. Tai tikriausiai vienas ir svarbiausių dalykų keliaujant motociklu yra susisiekimo įranga. Mes pasirinkome Cardo Freecom 4+. Tai labai pravertė norint pasikalbėti su vienas kitu. Nereikėjo niekaip kitaip blaškytis. Taip pat buvo labai smagu pasiklausyti tiek radijos, tiek savos muzikos per telefoną susijungus Bluetooth sistema. Svarbiausias dalykas yra, kad mes galėjome susikalbėti ir pasidalinti įspūdžiais. Taip. Tam tikrų metu, nes jeigu pamato Kotryna kažką tai gražaus, tai gali man pasakyti, nereikia baksnuoti, rodyti, blaškyti manęs, ar gali tiesiog pasakyti, pažiūrėk į dešinę, pažiūrė dešinę, viskas, matai, grožį, visą kitą. Jo. Tai labai džiaugiamės šią įrangą. Reikia atkreipti dėmesį, ši įranga yra vidutinės klasės, mes nepirkom pačios brangiausios. Vien dėl to, kad su šia įranga galima susijungti netgi 4 ir bendrauti vienu metu. Tai iš tikrųjų labai didelis pliusas mums, mes nevažinėjame didelėse grupėse. Brangesnės įrangos gali būti tokios, kurios leidžia susisiekti net iki 15 žmonių. Vienu metu, tai įsivaizduokit, kaip bendravimas vyksta. Bet kaina irgi kinta nuo to. Cardo pasirinkome vien dėl to, kad ši įmonė pradėjo bendradarbiauti su JBL garso sistema. Tai kas tai yra? Taip, ausinės, kurios įsistato į šalmą, yra JBL gamintojo. Tai tikrai pagerina garso kokybę. Taip. Ne tik gali muzikos pasiklausyti, bet ir kokybiškai. Galim parodyti, kaip atrodo ant primontuotas prie šalmo. Štai Cardo primontuotas prie šalmo. Beveik nematomas. Beveik nematomas. Nėra jau labai daug išlendantis ar trukdantis prieš vėją. Turi valdymo mygtuką, su kuriuo galima valdyti garsą. Taipogi galima atsiliepti. Ši sistema dar paminėsiu, kad galima ją valdyti balsu. Tai iš tikrųjų vienas didžiausių privalumų su šioje sistemoje, nes nereikia vairuotojui paleisti vairo ir ten spaudinėti, ieškoti mygtuko. Galima tiesiog angliškai ar vokiškai, galim pasirinkti skirtingas kalbas ir pasakant keletą žodžių frazių, reguliuoti garsą, atsiliepti į skambučius. Tai iš tikrųjų labai geras dalykas. Nes aš važiuodamas tiesiog ar dėl įdomumo galima irgi labai įdomu, nes bendrauju tiesiog su kažkuo, tai paprašai, kad patylintų muziką, pagarsintų muziką, pakeistų muzikos kanalą, pavyzdžiui, arba pakeistų muziką pačią iš telefono einančią ar radijo stotį netgi. Paskambinti. Galima paskambinti iš telefono, taipogi iš telefono ar netgi susijungti su Google Assistant, su kuriuo galima net telefoną valdyti, ar paklausti ten Google, what's the weather today? Tai Google, koks oras šiandien? Tai atsako tau Google tiesiog į tavo sistemą. Susišnekėjimą. Nereikia blaškyti su telefonu, nereikia sustoti, tiek atsiliepti ar kažką panašaus, tai kelionė tęsis. Taip, tai labai smagus dalykas iš tikrųjų ir mes labai džiaugiamės šiuo įrenginiu. Rekomenduoju. Tikrai rekomenduojame.
Sekantis dalykas, be kurio būtų tikrai nuovargis, didelis nuovargis nuo saulės, ypač vairuotojai, tai yra nuo saulės esanti čia juostelė. Vat. Esu užsiklijavęs, čia paprasčiausia izoliacija laidams izoliuoti. Aišku, kadangi mano juodas šalmas labai neišsiskiria. Bet jį yra. Bet jį yra ir kam tai. Tam tikri šalmai, kurie vadinasi Adventure šalmai, jie turi vadinamą uždangalą nuo saulės. Tai yra, kaip vadinasi, tas kozirka. Tai turi stogelį priekyje nuo saulės, nes jeigu yra saulė žemai, šiek tiek nusileidusi stogelį, saulė yra blokuojama ir nešviečia tiesiai į akis. Nors ir integruoti yra nuo saulės akiniai šitame šalme, bet vis tiek tiesioginiai saulės spinduliai vargina akis ir sunkiau yra stebėti kelią. Tai tikrai rekomenduojam, tai yra tikrai labai pigi priemonė, bet tikrai ne tiek vargins nuo saulės vairuotojai. Ypač. Nors man tai nereikėjo, kadangi mūsų užstojo visą saulę. Tai vairuotojai tai būtinai, o keleiviai nelabai. Kazirka. Trečias dalykas, kuris labai suteikia komfortą, tai yra telefono laikiklis. Tai kaip matote, mano telefono laikiklis jau yra pametęs vieną guminę detalę. Incidentas. Bet vis tiek telefoną laiko. Iš tikrųjų, dar šis laikiklis turi specialią gumelę, kuri užsideda čia ir įstačius telefoną galima uždėti ant telefono kraštų, kad visiškai prisispaustų telefonas. Šios gumelės aš jau neberandu, nes šiaip man neprireikė jau jos. Kodėl pamečiau? Tai istorija yra tokia, kad vieną kartą neįstačius gerai telefono išvažiavau su motociklu ir truputį paspaudžiau ir dar duobė buvo. Tai išvibravo ir nukrito telefonas, labai skaudi istorija, nes tai buvo mano keletas dienų, kai važinėjau Stokholme ir neturėjau GPS-o. Tuo momentu važiuoti į darbą reikėjo. Tai iš tikrųjų buvo streso šiek tiek, bet šiaip ne taip darbą radau. Bet tai buvo mano asmeninė klaida. Daiktas nekaltas. Daiktas, šis laikiklis tikrai yra awesome. Kodėl pasirinkta yra telefono GPS-as? Dėl to, kad jis atsinaujina žymiai dažniau, negu jūs turėtumėt, pavyzdžiui, ten Garmin ar TomTom GPS-ą atskirą. Plius nereikia pirkti, nes realiai dauguma žmonių turi išmaniuosius telefonus, tai viskas yra vietoje, neužima papildomos vietos GPS aparatas. Taip, ir ši sistema yra labai paprastai valdoma. Prisitvirtinate prie vairo štangos ir ją galite sukinėti ant tokių burbuliukų. Tiesiog atsileidus vieną varžtą, tada nusireguliuojate, užsisukate ir jis stabiliai laikosi. Įstatymas telefono atrodo štai taip. Išplečiame tas kojeles, kaip sakant, ir įsidedame telefoną. Štai laikosi telefonas ir nenukrenta. Nors ir vienos kojelės trūksta, bet vis tiek laiko. Galima netgi, aišku, kas nelabai leistina, kokį YouTube pasižiūrėti. Jeigu ne. Taigi negalima. Negalim, nes nesiblaškykite, žiūrėkite į kelią. Taigi, ketvirtas dalykas, kuris suteikia komfortą. Tai yra kompaktiški čiužinukai. Praeitam video mes tai minėjome, bet jums galime detaliau papasakoti dėl ko. Dėl to, kad reikia būtinai palapiniai miegant išsimiegoti. Ant plikos žemės gali būti šalta arba nepatogu. Tai dėl to yra tam čiužinukai ir jie susipakuoja labai jau tikrai čia. Šitie čiužinukai labai kompaktiški. Ir galim parodyti, iš tikrųjų vieną išpakuosim, parodysim, kaip viskas atrodo ir kiek tai reikia iš tikrųjų pūsti. Tai čiužinukas, jis tikrai didelis, 1,80 m. L dydis.
Aš turiu XL dydį, 1,95 m. Tai šis čiužinukas turi dvi angas, per vieną įpūsti orą, per kitą išleisti orą. Ir mes uždarome pirmiausia išleidimo angą ir galime atidarius pradėti pūsti. Realiai užtenka. Kiek čia išėjo? Taigi išėjo apie 20 sekundžių pūtimo. Iš tikrųjų labai greitai. Nereikia tikrai perpūsti čiužinuko. Reikia tai, kad būtų minkštas, nes atsigulus pasiskirsto visas oras ir tikrai yra labai patogu gulėti ant jo. Tai išleidimas būtų atidarome vieną angą. Štai. Ir jis išsileidžia. Lankstymas tikrai labai paprastas, galima sulankstyti jį per kelias minutės. Na ir paskutinis 5. dalykas, kuris yra svarbiausias keleiviui, tai bagažiukas arba sėdynė su atlošu. Kadangi tai suteikia saugumo jausmą, kelionė tampa tikrai patogesnė ir smagesnė. Nereikia visada įsikabinti į vairuotoją ir laikyti stipriai, nes labai vairuotoją vargina. Tikrai po kelių valandų vairuotojas bus piktas ir jūs susipyksite. Jei jūs turite atlošą, visiškai kitas reikalas. Dar geriau negu bagažiukas, bet mes turėjome bagažiuką ir tai buvo pakankamai pailsinti šitiek nugarą ir tikrai suteikia saugumo jausmą. Na gal kitiems taip nėra, bet mano atveju tai tikrai yra būtinas dalykas keliaujant. Būnant bagažiuko dar papildomi paminkštinimai nugarai, kad kai atsiremite, jums dar jaustusi dar patogiau. Netgi yra ant didesnių motociklų vadinamos Queen Seat, tai yra karalienės kėdės, kur galima pasidėti ir rankas. Atsisėdat kaip į fotelį ir kaip karalienė veža jūs. Tiesiog. Va čia yra laimė. Va ten patogumas. Šie 5 tikrai svarbus dalykai yra verti dėmesio ir investavimo. Mes tikrai nesigailėm nei vienu juo, nes be jų būtų sudėtingiau ar netgi liūdniau. Ir kitame video pamatysite, nes naujas sezonas, naujas motociklas, renkamės motociklą. Ir kokį šį išsirinksime sezoną? Šį sezoną mes renkamės tikrai didesnį motociklą, tam, kad būtų patogu, tam, kad būtų įdomu ir su pilna technologijų. Tai koksgi tai? Savo spėjimą galite parašyti komentarų sekciją apačioje ir mes tada parodysime, ką išsirinksime kitą sekmadienį. Laukime jūsų komentarų apačioje ir tikrai nesigailėsite, ką pamatysite kitą savaitgalį. Mes pristatysime ne vieną ir ne 2 motociklus, su kuriais mes išbandysime ir papasakosiu kodėl, kas, kaip. Tai šiandien tiek, susimatome už savaitės. Ačiū labai. Ačiū. Spaudžiam like, neužmirštam subscribe, laiką ir dar tą varpelio mygtuką, kad nepraleistumėt mūsų video. Tai toliau sekame, nes šis sezonas bus nerealus. Bye! Ate!